šimtai Lenkų sostinėje Varšuvoje susirinko į protestą prieš valdžią. Valdančiosios partijos lyderį Jaroslavą Kačinskį jie kaltina prisidegiant tragedijos skydu, kad nereikėtų atsakyti į Lenkų keliamus klausimus dėl demokratinių laisvių varžymo šalyje. Vakar Lenkija minėjo Smolensko tragedijos 7-asis metines, kai sudužo prezidento Lecho Kačinskio lėktuvas. Per katastrofą žuvo prezidentas ir daug aukštų Lenkijos pareigūnų. Prezidento brolis dvynys Jaroslavas Kačinskis dabar vadovauja valdančiai partijai Įstatymas ir Teisingumas. Lenkijoje pastaraisiais mėnesiais vyko daug protestų, kai parlamentas priėmė įstatymus ribojančius žiniasklaidos laisvę bei varžančius teismų darbą. Pirmadienį vykusiame proteste Lenkai reikalavo Kačinskio nebekalbėti vien apie 7 metų tragediją, kurios tyrimą jis dažnai komentuoja, o atsiliepti į gyventojų reikalavimus atkurti demokratinės laisvės šalyje.